Sveiki vaikai, ar patinka istorijos apie raganėlės? Šiandieną aš jums vieną paskaitysiu. Ragana Vinė. Ragana Vinė gyveno miške juodame name. Namas buvo juodas iš išorės ir iš vidaus. Kilimai juodi. Kėdės juodos, lova juoda, paklodės juodos ir antklodės juodos. Netgi vonia buvo juoda. Savo juodame name Vinė įsikūrė su katinu Vilburiu. Jis irgi buvo juodas. Štai kaip prasidėjo bėdos. Kai Vilburis gulėdavo ant kėdės atsimerkęs, Vinė jį matydavo. Bent jau akis. Bet kai Vilburis užsimerkdavo ir užmigdavo, Vinė netyčia jį prisėsdavo. Kai Vilburis tysodavo ant kilimo atsimerkęs, Vinė jį matydavo. Bent jau akis. Bet kai Vilburis užsimerkdavo ir užmigdavo, Vinė eidama jo nepastebėdavo ir pargriūdavo. Vieną dieną, skaudžiai užsigavusi, ji nutarė, kad reikia kažką daryti. Pasiėmė savo burtų lazdelę, kartą mostelėjo ją ir abrakadabra. Vilburis jau ne juodas, o ryškiai žalias katinas. Dabar, kai Vilburis murksodavo ant kėdės, Vinė jį matydavo. Kai Vilburis nausdavo ant grindų, Vinė jį matydavo. Ji pastebėdavo Vilburį miegantį ant lovos, bet jam nebūdavo leidžiama ten miegoti. Taigi Vinė išprašė jį į lauką pasivaikščioti po pievą. O pati, skubėdama iš namų, užkliuvo už Vilburio, tris kartus apsivertė ore ir šleptelėjo į rožių krūmą. Kai Vilburis tupėdavo žolėje, Vinė jo nematydavo, netgi atsimerkusio. Šį sykį ji visai pašėlo. Pasiėmė savo burtų lazdelę, sumostavo penkis kartus ir abrakadabra. Vilburio galva tapo raudona, kūnas geltonas, uodega rožinė, ūsai mėlyni, o kojos violetinės. Tačiau akys vis dar buvo žalios. Dabar Vinė matydavo Vilburį gulintį ant kėdės, ar ant kilimo, ar vaikščiantį po pievą, ir net įsiropštusi į aukščiausią medį. Vilburis įsirangė į pačią viršūnę. Jis atrodė juokingai ir pats tai suprato. Paukščiai ir tie iš jo šaipėsi. Vilburis nusiminė. Visą dieną ir naktį tupėjo medyje. Neišlipo net kitą rytą. Vinė susikrimto. Ji mylėjo Vilburį ir nenorėjo, kad šis liūdėtų. Tada Vinė kilo mintis. Ji mostelėjo savo burtų lazdelę ir abrakadabra. Vilburis vėl buvo juodas katinas. Murkdamas jis įsirabždino iš medžio. Paskui Vinė dar tris kartus sumosavo savo lazdelę. Dabar vietoj juodo ji turėjo geltoną namą su raudonu stogu ir raudonomis durimis. Ant kėdžių buvo sudėtos raudonai baltai dryžuotos pagalvėlės. Kilimas išmargintas ryškiomis rožėmis. Lova buvo mėlyna su raudonai ir baltai dryžuotomis paklodėmis ir rožinėmis antklodėmis. Vonia net švietė iš baltumo. Vinė matydavo Vilburį visur, kad ir kur jis tupėdavo. Tai štai tokia istorija apie raganą Vinę ir jos katinėlį Vilburį. Ačiū vaikai, kad klausėte. Iki kitų susitikimų.